Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Šioje dainoje keli pagrindiniai akordai. G, C, D, E, ir G7. Daina parašyta 3 ketvirtinių ritme. Taigi kaip ir valso ritmą turėtume naudoti, bet jeigu gruoti. Nelabai skambėtų. Štai valso ritmo neryškinam, bet jisai persiduoda vidiniai. Todėl siūlau pasimokyti du ritmus, mes juos miksuosime ir daina, manau, visai gražiai skambės. Tai pirma dalis. Viens, du, trys, viens, du. Standartiškiausias, paprasčiausias valso ritmas 3 ketvirtinių 1 su nykščiu 2, 3. O paskui jau grom sekantį akordą taip pat pakeitė 1, 2, 3 1, 2, 3. Taigi vidurinę dalį susmulkina, vietoj to, kad grot 1, 2, 3, mes grojame 1, 2, 2, matot, sakau 1, groju 1, 2, 1, 2, 3, ir kaunasi 1, 2, 3, tam, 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 pradžio atrodo kaip ir paprasta, paprasti ritmai, bet kada reikia vieną akordą groti vienu ritmu, kitą kitu, tai šiek tiek maišusi, reikės skirti šiek tiek laiko, kad įprastumėte ir gautusi, bet bus tikrai įdomu ir gražu. Kaip pabandom pasimokyti, pavyzdžiui, sujungiant pirmus akordus G ir C. Tam keičiami C ir dabar vėl G. Pragrojimuose, kaip matote, šalia yra du akordai G ir G7. Nelabai patogu jos groti, jeigu groju G su keturiais pirštais ir daryti šuolį G. Septynis, tai dažnai šiais atvejais grojama paprasčiausiai G, grojama su antru, trečiu ir ketvirtu, ir štai reiškia G kodas tik trys stygas prispaudžiu, ir paskui pakeldamas ketvirtą pirštą ir padėdamas pirmą, turiu G septynis, šiuo atveju tiek antras, tiek trečias pirštai lieka savo vietose. Ir šitas junginys pakankamai dažnai naudojama, kad suteiktų šiek tiek įtampos. Tai turėkite omeny, kad geriau groti G su keturiais ir daryti šuolį, bet paprašiau G su trim pirštais ir apstatyti pirštus ant pirmos stygos. Groti gitarą atsisiųs programėlė Gitarija. Nuoroda apačioje. Aš noriu, kad iš
Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitara. Nuoroda apačioje.